Naktį iš šeštadienio į sekmadienį Kaunas nemiegojo. Jau antri metai vykstantis renginys Kauno naktis kultūra ir aš miestiečiams bei svečiams padovanojo galimybę pasiklausyti muzikos, užsukti į amatų dirbtuves, išklausyti nemokamas pamokas, aplankyti tapybos parodas bei tiesiog pašėlti. Šiemet prie šio renginio, kuris truko iki 6 valandos ryto, prisidėjo ne tik miesto savivaldybė, bet ir aktyvūs miestiečiai iš visuomeninių organizacijų. Kodėl prisidėjome, tai iš tiesų tai yra superinis renginys, kur pernai jisai buvo padarytas pirmą kartą, grinai žmonių paremtas iniciatyva, be finansavimo, be paramų, tokiais gerų idėjų, gerų minčių, daug energijos. Nes svarbiausia turbūt kiekviena iniciatyva, idėja yra gerai, bet svarbu, kad jinai būtų, kaip sakyt, kritinės masės tiesiog palaikyta. Tai mes prie to tikrai labai daug prisidėjom. Dabar toks laikas, kad žmonės dirba ištisai ir dieną, ir vakare. Kas belieka? Naktis. Naktis pagyvent. Tai nors vieną tokią naktį turim, tai irgi jau gerai. Nors Kauno naktų renginių miestiečiai bei svečiai tikėjosi išvysti visoje miesto centrinėje dalyje, tačiau svarbiausi naktinio gyvenimo momentai vyko Laisvės alėjoje bei prie Soboro. Mainų spinta, šešėlių žaismas bei dailės pamokos ant medžio ir rankų sutraukė itin daug žiūrovų. Mat, pasak menininkų, naktį žmogus tampa labiau kūrybiškas. Jo, iš tikrųjų, gal dėl to, kad aplink tamsu tada galva šviesiau pasidaro. Ja. Daug žmonių įsijungia jūsų, tarkim, kūrybą. O žinokit, tikrai, mes buvome numatę 3 valandas dirbti, o per pirmą pusvalandį jau realiai viskas buvo padaryta, dabar tiesiog laukiam, kol viskas nudžius. Tai tikrai labai populiaru, kaip čia pasakyti, žmonės eina ir tikrai nori kurti. Naktį negalima vien miegoti, gal ten kartais norisi pamiegoti, bet jau naktis vis tiek yra dalis gyvenimo. Vilioja Kauno naktų lankytojas ir indiški šokiai leidinėje apie budizmą, pamokos iš stiklo bei molio, trankus džiazo ir roko žanrų koncertai. O dėl gedimo Laisvės alėjoje užgesusių žibintų, problema kūrybingi kauniečiai išsprendė uždegę žvakeles. Tuo tarpu pareigūnai patikino, kad Kauno naktis ir tamsoje praėjo be incidentų.